Labas vakaras, gerbėmėjai, čia OPTV, antradienio vakaras, Valdas Vasiliauskas, Rūta Janutinė, Vanagai. Ir mūsų šios dienos svečias, kuris turi papasakoti aktualiją, tai yra tai, kas įvyko prezidentūroje iš tiesų, o ne tai, ką papasakojo mums tie, kurie norėjo ten išgauti konkretų rezultatą, tai yra premjerė arba Seimo pirmininkė. Jonas Pinskus, labas vakaras. Kaip regionų partijos lyderis, jisai buvo pas prezidentą ir sako, kad ten buvo kalbėta visai kiti dalykai, daug daugiau dalykų iš tikrųjų paliesta, negu po to pranešė, nes mums netgi... Va, pirmas klausimas, ponė Jonai. Man keiščiausia dalis buvo pasakymas, kad ponas Uspaskichas, kuris garsėjo savo antivakseriškais pareiškimais, jisai ten į tą vandenį pardavinėjo vietoj kaip vaistą nuo, tokį tariamą vaistą nuo visų virusų. Net jisai pasakė, ar jisai tikrai pasakė, kad jisai ne prieš skiepijimą, kad jisai pats nesiskiepė, bet jisai nėra prieš ir jisai tik tai reikalavo, kad vyriausybė kalbėtų vienu balsu. Ar tai tiesa, ar jisai pasisakė už skiepijimą? Nes čia pasaulio pabaiga. Visi vienu balsu kalbėjo ir visi pritarė. Iš tikrųjų, skiepimuose ne vieno partijos lyderio nebuvo priešininko, ne vieno priešininko. Ir gerbimas Uspaskichas irgi pasakė, kad taip, jis pats nepasiskiepijas, bet žmonės, kurie nori skiepytis, jisai neprieštarautų. Jisai neprieštarautų. Ir jisai tai neturėjo pretenzijų tai akcentui antipandeminės tos politikos, kaip skiepimusi. Jisai šito neturi. Ne, jisai tiesiog akcentavo vieną savo klausimą, kad šitos pandemijos valdymui turėtų būti vienas lyderis, o neturėtų keletą, kurie kalba skirtingai. Ir žmonės yra pasimetę, nes nežino iš tiesų, kieno klausyti, kas teisus ir ką reikia daryti šiandien ir rytoj. Kitas klausimas, kuris man kilo, tai ar nejaugi partijų lyderiai nešnekėjo apie kitas problemas, tai yra sveikatos paslaugų neprieinamumą, žmonės dabar nuolat skelbia, kiek jie laiko laukia pas gydytojus, kiek jie laiko laukia pas šeimos gydytojus. Ir ar buvo kalbos apie vaistus, nes Britanija registravo, amerikonai registravo, na, natūralu, ten išrasas, Izraelis registravo, ar apie tai negi nebuvo kalbos? Iš tiesų, apie prieinamumą sveikatos paslaugų kalbėjo specialistai. Iš tikrųjų, aš dėkingas prezidentui, ta prasme, kad buvo pirmą kartą toksai formatas, kai buvo 4 profesoriai dalyvavo ir dalyvavo partijų lyderiai. Tai specialistai susitiko su politikais, kurie specialistai rekomenduoja, politikai priima galutinius sprendimus. Ir jeigu kažkokie sprendimai kitokie, tai jie galėdavo pakritikuoti. Ir iš tiesų, bet kadangi visi, aš pristačiau savo matymą paskutinis, prieš mane kalbėjusi partijų lyderiai, vienu balsu visi kalbėjo, kaip tik tai reikėtų paskatinti skiepimąsi. Ir aišku, ten savo programą pristatė kolegė Blinkevičiūtė, bet ten ta programa truputį tokia keistoka, rankas plautis, ventiliacija, sutarimas, to priešpriešos, kad nebūtų. Toliau gerbiamas Karbauskis, kad reikėtų gal daugiau skatinti, didesnės pinigų sumas mokėti, kad būtų skiepimąsi. Reiškia, kaip ir minėjau, Viktoras apie lyderio problemą, kad nėra lyderio, bet praktiškai dauguma visi sutarė, kad reikia skiepytis. Ir mano klausimą ir specialistams, ir prezidentui, ir premjerai, koks yra mūsų pagrindinis tikslas? Jeigu mūsų tikslas yra, kad kuo mažiau žmonių susirgtų, kai prevencinė priemonė, okay, gali būti skiepimas. Bet jeigu mes norim, kad mūsų žmonės susirgę nemirtų, jau pasaulyje iš tiesų jūs teisi ir Amerikoje, ir Anglijoje, ir Izraelyje sertifikuoti vaistai yra, ir jie turi netgi 95% efektyvumą. Tai ir mano mintis ir buvo ta, kad jeigu mes darom savo prioritetą kaip valstybė, kad kuo greičiau tie sertifikacijai vyktų Europos Sąjungoje ir tie vaistai patektų pas mus,
Tai įsivaizduokit, po to, kai žmogus po testo gauna žinę, kad jisai susirgo ir iš karto jisai gauna vaistus, ta liga iš karto pradedama gydyti. Ir 95%, kad jis nepateks nei į reanimaciją, į ligoninę, ir 95%, kad jisai nemirs. Taigi čia svarbiausia, ar ne? Taip. Suvaldyti mirčių skaičių nuo šitos lygos. Jeigu jis bus labai minimalus, tai čia svarbiausia. Tai čia pagrindinis tikslas turėtų būti. Ir tai, kad aš neišgirdau iš premjerės, premjerė pasakė... Ką jums atsakė? Ką jums pasakė? Premjerė atsakė tiesiog tai, kad kai žmogus jau prijungtas prie vamzdelių, reiškia, tie vaistai jau nebeefektyvūs. Bet, taip, nu, jinai teisi. Kolegos, bet aš ir nekalbu, kad vaistus reikėtų vartoti tada, kai jau reiškia, jisai... Paskutinioje atėjo. Vaistai turi būti su galimybė gauti vaistų žmonėm, kai jisai susirga. Aš tu ir tie žmonės, kurie galbūt prieš skiepus, bet jie susirga, tai jie turėtų turėti beveik 25% viltį, kad nepateks reanimaciją ir nemirs. Nes kaip mes matėme iš televizijos laidų, tai tie žmonės, kurie guli reanimacijai arba tiesiog ant to mirties lenkščio, jie iš tiesų labai pergyvena, kad kažko tai nepadarė prieš tai, ar ne? Tai ir skiepai kaip prevencija ir vaistai kaip gydimas išsprendžia tą pandemiją realiai visiškai. Nes mes tos pandemijos iš tikrųjų ir nenugalėsim, mes turim jau pradėti mokytis gyventi su ja, kaip su gripu sezoniniu, kaip su kitom gal kokiam likom. Ir aš kai mes turėsim tos vaistus ir skiepus, mes žymiai lengviau tą situaciją valdysim. Ką prezidentas pasakė jūsų kalbą, į jūsų šitą tokią mintį? Prezidentas iš tiesų labai įdėmiai išklausė šitą pasiūlymą mūsų kaip regionų, Lietuvos regionų partijos. Ir tik tai tokia maža pastabėlė buvo, kad gal nereikėtų tokią, reiškia, lygą prilygint gripui. Aha. Tai yra žymiai rimtesnė lyga. Taip su to galima sutikti, kad tai yra rimtesnė lyga, bet ją rimčiau reikėtų ir valdyti. Aha. Ar ne? Tai... O jūs gavot kokios nors informacijos iš tų profesorių? Kas yra daroma dėl tų vaistų? Nes, nu, trys šalis, rimtos šalis, jos padarė sprendimus. Mes, pavyzdžiui, Izraelius sekam dažnai savo pandeminiai toj politikai. Iš tiesų, jeigu jūs atkreipėte dėmesį žiniasklaidoje, jau praėjo tokia informacija, kad Amerika atidarė 150 šalių praktiškai sienas. Taip. Prieš tai jie buvo uždaryti. Taip. Kodėl jie atidarė? Todėl, kad jiems jau nebebaisi šita liga. Jau jie gyvena su jie ir atvažiavusi, atvežusi, kad ir naujas atmenas, jiems jau nebėra baisu. Ar ne, taip pat ir Izraelis, taip pat ir Anglija. Taip kad vaistai yra labai svarbus. O klausimas jūsų koksai priimkit? Mano klausimas buvo, ar jūs gavot atsakymą, kokį nors iš tų profesorių, ar kas yra daroma šiuo... Žmonės irgi nori žinot, kas yra daroma, kad atsirastų tie vaistai ir Lietuvoje? Iš tiesų, man truputį keistokai, kad atsakymų pasitarimo metu aš negavau iš profesorių. Bet vienas garbingas profesorius po susitikimo priėjo prie manęs ir pasakė, kad iš tiesų aš esu teisus ir kad tie vaistai tikrai reikalingi ir kompleksiškai mes žymiai efektyviau galėtumėm kovoti su šitą pandemiją ir nereikėtų gal tiek daug visokių priemonių, karantinų ir ribojimų ir galimybių pasų ir taip toliau, taip toliau. Mes daug ką galėtumėm tiesiog atlaisvinti. Taip. O sakykite, profesorius pasakė, ką nors apie tai, kad kodėl apie tai nešnekama, kas čia yra, nu, kažkoks tai, na, įžadai tylos ar dar kažkas, tai nes Lietuvoje buvo praneštas tie pranešimai po iš tiesų pavėlavę du mėnesius, nes jau čia yra sena istorija pasaulyje, o Lietuvoje taip ir nuščiuo viskas. Na, iš tikrųjų, labai dažnai per vyriausybės valandą Seime apie vaistus ir klausimus yra užduodamas, iš tikrųjų, visą laiką atsakymas vienas ir tas pats. Vaistai nėra sertifikuoti Europos Sąjungoje. Ir taškas, ir daugiau jokios diskusijos. Taip kad, ir nežinau, kodėl tas vaistų klausimas tiesiog nėra nagrinėjamas. O kokia jūsų versija? Ir galvoju, kad jeigu nagrinėtumėm šitos programos skiepai vaistai, tai jau dabar reikėtų metodiką išdirbinėti
kada tie vaistai efektyviausiai galimi, kada juos galima po testo, kad žmogus susirgęs, gaut galimybę žmogui pasiimti tos vaistus ir vartoti jos ir būti sveikam. Tai kažkaip nei apie tas metodikas, nei apie jų panaudojimą, nei apie kiekius, nei apie sutartis kažkaip nėra diskutuojama. Tiesiog čia galima tokias sąmokslo teorijas kurti. Gal dėl to, kad mes 16 milijonų dozių skiepų esam rezervavę ir dalį užpirkę. Taip. 16 milijonų mūsų valstybė, aš nežinau, gal 4-5 skiepams iš eilės reikia. Galbūt. Bet aš manau, kad mes po truputį vis tiek apie tos vaistus jos nesulaikysi. Tie vaistai vis tiek bus čia. Apie jos mes kalbėsim. Ir jau dabar reikėtų kalbėti, ir ypač politikams. Ir aš manau, tokiam formate, kuris buvo pas prezidentą, kai surinko, reiškia, parlamentinių partijų vadovai, specialistai ir prezidentas, ir premjerė, ir jau tas pasiūlymas nuskambėjo, ir labai geras, manau, startas apie tai pradėti vystyti. Ir ačiū Jums už laidą. Aš manau, kad ir Jūsų laida prie šitos diskusijos prisidės, ir niekur mes nedingsim, bet prie vaistų mes sugrįšim. Ir kuo greičiau mes juos gausim, kiekvieną dieną išsaugota po 20 gyvybių būtų labai svarbu mūsų nedidelį tautai. Ačiū labai, ponė Pinskau, ačiū, kad buvote su mumis. Dėkui ir sėkmės. Ačiū, viso gero. Čia ponas Jonas pasakė vieną esminį dalyką, Jonai. Jūsų pasisakymas, man gimė ir klausimas Jums. Ar iš tikrųjų nebuvo kalbama tai, kad pandemija tiesiog apvertė aukštinkojomis Lietuvos sveikatos apsaugą? Kai sveikatos apsauga Ingridos Šimonytės vyriausybės laikais akcentą deda ne į ligonius, o į sveikus žmonės. Kai yra mūsų sveikatos apsauga rūpinasi sveikais žmonėmis, o ne ligoniais. Nu, kodėl? Rūpinasi ir ligoniais, iš tikrųjų, reanimacijai, ar ligoniais kitomis ligomis jūs, kad nesirūpina. Ne, taip sakant, vis dėlto vis tiek yra visok akcentuojama COVID-19, būtent akcentas yra vakcinoms, o jeigu jau tu pasigavai, tai ten, žodžiu, iki vamsdelių gali pats keliauti. Va, taip, kai aš kalbu. Na, aišku, bet kai jau ateini iki vamsdelių, vis tiek tie žmonės yra gydomi. Tai bent jau tais vaistais arba tom metodikom gydymo, kokios yra šiandien prieinamos mūsų medicinai. Ačiū Jums, ponė Pinskau. Ačiū Jums. Viso gero. Kolega, aš norėjau paklausti tokio dalyko. Rytoj vyriausybė nuspręs tikriausiai, kad galimybių pasas galios 7 mėnesius. Tai yra po to ir skiepyti žmonės turės darytis antikūnių testą ir jeigu tų antikūnių truks, tai kitas žingsnis yra trečias skiepas. Kaip tavo nuomonė sutiks visuomenė šitokį sprendimą? Ne, tai ir tie, kurie pasiskėpėjo, kuriems žadėjo, kad tai jau yra pabaiga. Pasiskėpėjo ir karantinas baigėsi. O toksai buvo? Ne, tai tas pažadas buvo nieko vertas, nes jis buvo neparemtas jokiais tyrimais. Ir čia šneka apie tikėjimą mokslo, apie mokslą, o visos yra, taip sakant, tos prognozijos yra antimokslinės, jos neparemtos jokiais duomenimis. Ir tai yra jau rašoma ne tik tai specialiuose leidiniuose, bet ir populiarioje spaudoje. Ir čia, kadangi visuomenė pamažu yra pripratinama prie šitų nepatikrintų prognozijų ir prognozijų ir nuomonių, todėl manau, kad tai nebus nieko nuostabaus, kai reikės ir galbūt ir trečio, ir ketvirto skiepo. Ir jeigu leisi, aš šiandien, čia yra straipsnis parašytas dar vasarą, kada buvo paviešintos Europos komisija paviešino išbraukytą sutartis dėl vakcinų. Jeigu leisi, docentas Vaičaitis, daktaras Vaičaitis, yra specialistas šitos sutarčių teisės, civilinės teisės, ir jisai išnagrinėjo tą sutartį ir rado labai keistų dalykų. Čia apie ką Pinskų šnekėjo, kad 16 milijonų Lietuvai, vadinasi 8 dozės kiekvienam gyventojui, jeigu atmetus
mažus visai vaikus, bet dabar jau kalbama ir apie tai. Tai štai, ką jisai čia pasako, kad visų pirma, kad įsipareigota, čia gegužės 21 dieną sudaryta sutartis, yra įsipareigota nupirkti pagal formulę prie jau 600 milijonų nupirktų dar 900 milijonų ir dar 900 milijonų ir sutarties terminas yra iki 24 metų. Kas, ir čia yra dar greta Modernos nupirktų 160 milijonų, AstraZeneca'os 300 milijonų ir Johnson & Johnson 200 milijonų. Tai yra bendroj sumoj kontinentas, kuris yra 448 milijonai gyventojų, gauna beveik 3 milijardus dozių. 3 milijardus. Na, tarkime, 500 milijonų gyventojų. Taip, taip. Čia ir gauna 3 milijardus dozių. Šitą, čia jau su vaikais. Kas yra, čia sukėlė specialistui, tai yra teisininkui, specialistui, tokia, jisai išvardina keistumus. Ai, aš pamelau, iki 23, tai yra 23, iki 2024 metų sutartį sudaryta. Tai kalbama apie 3 metų terminą ir kalbama apie kitą dalyką, kad kadangi vakcina yra registruota tam išskirtiniam atveju, tai yra jinai registruota kaip, na, nepaprastosios, nepaprastos situacijos atveju, jisai ką rašo teisininkas. Jisai sako, kad jinai gali būti naudojama tik karantino arba kitokio žmogaus teisų suvaržymo sąlygomis. Vadinasi, jeigu Europos komisija perka ir registruoja tik tokiu būdu ir neperegistruoja jau visam laikui, o leidžia ten ir įrašyta į sutartį, kad registruoja ir sudaro sąlygas tęsti klinikinius bandymus. Nėra galutinės registracijos. Jo, nėra galutinės. Tai reiškia, ir tai, kas yra svarbu, tai yra sukabinta su režimu ribojančiu. Su šita situacija. Su šita situacija. Ir ta situacija pagal sutartį turėtų tęstis iki 2023 metų naujų, ta prasme, gruodžio 31 dienos. Vienas dalykas čia yra toksai keistas ir kitas dalykas yra Pfizer teisės. Visų pirma, kaip prašo ponas Vaičiūnas, Vaičaitis atsiprašau, Pfizeris, kadangi registruota tokiu būdu, jisai neprisima jokios atsakomybės už kokius nors šalutinius dalykus ir kas gali būti kitaip. Tai yra Europos komisija šiuo atveju leidžia šitą daryti. Kitas dalykas, jie vadina vakciną, jie rašo taip, kad Europos komisija įsipareigoja dėrybose su farmacijos pramonė COVID-19 vakciną laikyti pasaulinio masto bendruoju gėriu. Ten tokia formulė įrašyta. Taip pat ir ką rašto Vaičaitis. Taip pat neaišku, kodėl Europos Sąjunga tuo pačiu metu neinvestuoja į vaisto sukūrimą. Čia yra investicija iš principo į sukūrimą ir su garantija išpirkti ir visos rizikos prisiėmimas. Tų šalių, kurios prisijungia prie sutarties, o prisijungimas yra tokios mechanizmas, kad šalis, jeigu nepranešė kitaip, jinai automatiškai prisijungia, o ten, kur yra užtušuota, ten yra baudos už ne tik tai vakcinos kainą, kuri yra nežinoma. Kalbama apie tarp 15 ir 20 eurų už dozę. Taip yra nupirkta. Va šitie visi 3 milijardai, ne 3 milijardai čia su Pfizeriu, tai vadinasi 2 milijardai nupirkti vat, už tokias kainas. Bet kas kitas momentas yra, čia užtušuota, tos baudos, kokias šalis turės prisijungusi prie sutarties, jeigu jinai nusprendžia elgtis kitaip, yra numatytos baudos didelės. Ir bet tos baudos yra irgi užtušuotos. Tai pavyzdžiui, Dulkys tiksliai žino ir Šimonytė tiksliai žino, kiek jinai mokės,
sutarties, jeigu jinai atsitrauks nuo tos sutarties sąlygų. Jeigu jinai, pavyzdžiui, nebedarys tų karantinų režimų ir taip toliau, ir kažką tai kita mėgins įtarpuoti šitą visą reikalą. Labai, labai toksai niūrios prognozės. Ir tada paaiškėjo, kodėl jinai tokia suvaržyta yra tų visų dalykų. Aišku, ne, šitą jau prie šitos sutarties jaunai prisijunginėjo, čia nebe Veryga, nes pradžioje Veryga buvo, po to jau tas pratesimas dėl 900 ir 900, Veryga dėl 600 milijonų pasirašinė. O šitą dar išplėtimą jau Šimonytės vyriausybė. Ir aišku, kad kiekvienas pranešimas, Europos komisija įsipareigojusi visus pranešimus apie Pfizer vakciną derinti su Pfizer. Tai yra, Pfizeris kontroliuoja ir žinutę pačią apie vakcinas. Tas yra, man pasirodė, tikrai įdomu dėl šitų dalykų. Ir tada tas bazės pačios plėtimas, tai yra vaikų skiepėjimas dabar ir vaikų. Šimonytė dabar nusprendė atimti iš jų naujus metus, ta prasme, kad nuo 12 metų vaikai turės arba bus skiepyti, arba nebedalyvaus, kaip jinai aiškina, šventėse. Tai kadangi globali pandemijos krizė, tai globali ir sutartis. Taip. Ir globus sandėlis, o iš tikrųjų, dabar yra tikrai aktualiausia yra būtent vaikai. Ir čia Šimonytė šiandien nuraminimui visuomenės pasakė, kad jūs nekreipkit dėmesio, kad čia yra tik tai suvaržys, tik tai vaikų pramogoms, bet jinai, kadangi yra, neturi, nesupranta, ką reiškia vaikams pramogos, ką reiškia šventė su draugais, ką reiškia pagaliau gimimo diena, kartu švęsti, ką reiškia kartu išvyka su klase arba į kiną pagaliau, teatro spektaklį, jį to nežino ir nesupranta, kad, pavyzdžiui, jeigu saugis atsisako pramogos vakcinuotis. Tai jis prisiima atsakomybę, jis saugis, jis atsako už savo sprendimus. Bet mes matome, kokia neapykanta yra Lietuvoje sukurstama tiem žmonėms, kurie nesivakcinuoja. Taip. Tai kas atsitiks, jeigu tokia pati neapykanta bus ir tiems vaikučiams, jeigu jų tėvai atsisakys juos skiepyti, vakcinuoti. Tai įsivaizduojat, kaip, ar tai nebus vaikui trauma visam gyvenimui. Čia nešneku apie sveikatą, nešneku apie mediciną. Čia psichologinė klaigi trauma. Aš šneku apie, kad tai iš tikrųjų yra didžiulė socialinė, psichologinė, pedagoginė ir visokia kitokia problema yra. Tai čia nėra, tai vat yra galimybių pasas vaikams, iš tikrųjų, čia yra, manau, kad čia iš tikrųjų reikia dar prie to rimtai padiskutuoti ir pasvarstyti. Bet diskutuoti negėtinama. Tai rytoj jie priims sprendimą. Jie rytoj priims sprendimą. Nuo 28 gruodžio. Ir buvo to basokojų, to mamų. Tai tada įsivaizduoja, tada sako, o, tik pramogas. Tai ką, vaikai neis prie numetinės eglutės, neis kitur, taip sakant. Jie kalba apie gruodžio 28 įsigaliojimą, tai vadinasi po kalėdų, iš karto vaikai uždaromi, yra šitie vaikai, jiems negalioja niekas. Aš jau nekalbu apie mediciną, taip sakant, medicinos problemas, tai buvo ekspertai šneka, tačiau irgi, čia visi argumentas yra, kad ką, vakcinuojam nuo visų vaikiškų, sunkių lygų ir nieko tokio, bet jis visos yra laiko patikrintos praėjusios visos etapus tos vakcinos, o vizikuoti vaikais, kai dar vakcinų galutinis poveikis nėra žinomas, nėra ištirtas, nėra galutinės registracijos netgi, taip, kaip čia vat, sutratį yra parašyta, tai čia irgi yra problema. Bet dar didesnė problema, aš kartoju, tai yra būtent socialinė, psichologinė ir pedagoginė. Aš norėjau tavęs paklausti, tau neprimena to, ką jau Lietuva vienas iki išgyveno, tai yra, kada Šakalienės ta reforma ėjo ir į šeimą tokia buvo invazija. Taip. Man toksai jausmas yra šiek tiek, ar jisai klaidingas, kaip tu manai? Ne, tai čia yra iš tikrųjų kažkas yra giminingo. Giminingo tai yra vis tiek yra nevaltoji koalicijos partneriai. Taip, taip. Ir čia toks laužia. Nors iš tikrųjų mažiukai vaikai serga, bet tik, aišku, lengviau serga, jie susirga. Be abejo, čia viskas yra suprantama, tačiau vis dėlto galbūt kitokios priemonės yra. Ne skirstyti vaikų, ne izoliuoti juos nuo klasės, nuo mokyklos, nuo visuomenės.
Dar vienas momentas iš to pasitarimo pas prezidentą yra toksai, kad aš klausinėjau pono tų, kurie buvo, kas ten tie ekspertai buvo. Tai vėlgi, pagrindiniai tie, kurie kalba Šimonytės vardu, tai yra Zemblys Balevičius, ponas Strioga, jų ten nebuvo. Vadinasi, vėl mes turim dvi komisijas ir du balsus ir to vieno balso neatsiranda, kuris pasakytų. Ir jo labiau tas basakojas mamas Šimonytė jų nepakvietė, prezidento patarėjo pakvietė, jos ten išsakė savo nuogąstavimus ir visą kitą, bet panašu išgirdo tą patį, iš principo tą patį, kad reikės taip daryti. Ir kai yra tokia susiskaldžius visuomenė, labai yra sunku atskirti tas mūsės ir kotletus. Čia iš tikrųjų ir ta praėjusi ketvirtadienį irgi, tai tarytum visiškai sveikatos apsaugos problema, jinai virto visiškai politinė. Ir politinio turgaus objektų. Tai yra, tai aš kalbu apie mokamus skiepus. Taip yra. Tai visiškai, pirmiausia, viskas buvo sutelkta į balsavimą. Žiūrėjau tą visą posėdį, tai vis tiek ten tiek yra argumentų, tiek yra, pavyzdžiui, prezidento veto priešininkų silpnų vietų. Tačiau viskas buvo tiek valdančiai dauguma, kuri susigniaužė į vieną kumštį geležinį ir taip triškinot visus prezidento veto nustarėjo tik tris balselius ir taip patvirtino, kad na, iš tikrųjų tarytum sugrįžo komunistų demokratinio centralizmo laikai, kai būdavo visi sprendimai vadovybės aukščiausias privalomi partijos nariams. Tai va, tas ir buvo patvirtinta praėjusią ketvirtadienį, kai visi buvo balsavo kaip žirniai. Taip. Vienodai. Va, bet kita vertus, taip pat elgėsi ir opozicija. Jos irgi tik domino tik balsavimas. Mhm. Surinks, nesurinks, taip sakant, na, buvo palinginti taip toliau, tačiau nebuvo jokių argumentų, juk jie kreipiasi ne tik tai į sėdinčius salėje, bet kreipiasi ir į visuomenę, jos ir visuomenė visus mato. Tai kur jų visi argumentai, kur kodėl jie neslėdė tų visų intrigantų, tarkime, na, to intriganto Žygimanto Pavilionio, kuris sukūrė savo tą paralelinę diplomatinę tarnybą, ir kodėl jie neskaidė, kodėlgi neįtiko prezidento labai toks normalus argumentas, kad gal užtektų tų Seimo atstovų tik tai strateginiuose partnerių parlamentuose ir NATO šalyse ir Europos Sąjungos ir Amerikos, aišku, kongrese. Tai bet čiagi aišku, kad Žydrūno Pavilionio šaikai pirmiausia atstovų parlamento reikia Kuboje, Taivane, Singapūre ir kitur, kur yra, nu, tai yra... Kur galima makaluoti reikalus. Verslas ir taip toliau, kur sukasi čia pagrindinis taikinys yra viskas. To nieko, nieks to neišdrįso pasakyti. O kodėl taip yra? Ne, tai čia yra pirmiausia, aš manau, kad yra nepasiruošus. Bet čia, aišku, na, negalima taip su prezidentu elgtis, taip į žodžiu žeminti, čia tikrai mūsų šviesuomenė pasipiktino, labai pelnytai, visa kita. Tačiau vien tik tai, nu, šluostant prezidentoje ašaras ir užjaučiant jį, mes situacijos nepakeisim. Ar tu nori pasakyti, kad mūsų opozicija yra panašiai nekompetentinga kaip ir pozicija? Taip, dėja, taip panašu, atrodo, nes jie pirmiausia yra marga, susiskaldžiusi, priešingai nei valdančiai daugumai, kurie turi tik tris balselius. Taip. O elgiasi kaip, nu, mažiausiai 20 turėtų atsargoje balsų. Tik tris balseliai. Ir tų balselių, bet čia dar norėčiau pakalbėti ir dabar ir apie jo ekscelencijos komandą. Taip. Tai jinai, man atrodo, mano, kad jeigu atmetė Seimo priimti įstatymą ir pasiunti pastabas į Seimą savo, tai to darbas ir baigėsi. To darbas tikrai prasideda. Ir aš iš savo kuklios patirties žinau, Grybauskaitės laikų, kad jeigu būdavo koks nors probleminis sprendimas, tai prezidentės patarėjai neišeidavo iš Seimo. Buvo dieną naktį
dirbdami su Seimo nariais, bandydami tuos, kurie oponuoja prezidentės sprendimai nuomoniai, juos pervilti, įtikinti, pažadėti, dar čia yra elementarus parlamento darbas. Taip. O man atrodo, prezidento komanda tuo metu jį numetė tuos veto ir užmiršo juos. Ir atrodo, tuo metu krapštė nosį, man patrodo. Nes tik trys balseliai. Tai ką čia yra, ar čia buvo padirbėti Seime? Bet nėra. Jo labiau, kad jisai turi visokio argumento įtikinti atskirus Seimo narius. Taip, taip, žinoma. Bet tai, žodžiu, nieks nedirba, vadinasi, nėra kam dirbti prezidentūroje. Ir tuo metu Tai iš tikrųjų, na, prezidentas vis tiek taip pažemėtas, jisai nusipelnė visuomenės empatijos ir aš tikiu, kad po šito viso puolimo jo reitingai dar labiau išauks. Bet tuo metu, kaip elgėsi jo komandos, pavyzdžiui, vienas pagrindinių žaidėjų, nacionalinio saugumo ir gynybos vyriausias patarėjas Darius Kuliešius. Jis tuo metu išlenda ir pareiškia, kad prezidentūra nepritars Seimo obudsmeno valstybės saugumo departamentui idėjai. Nes jis suprantama, jis tai berniukas išaugintas specialiųjų tarnybų ir jisai gina jas iš paskutinių. Tačiau ar jisai nesupranta, kad toks pareiškimas kenks prezidentui, nes visuomenė yra atsibodę tų specialiųjų slaptųjų tarnybų savivalė. Ir staiga prezidentūra sako, ne, mes nekontroliuosim specialiųjų tarnybų, jos yra pakenksi. Neprižiūrėsim, jų darbas yra. Tai nežinau, ko ten yra, kurie vieta galvojama prezidentūroje. Arba galbūt labai gerai galvojama ir svarbu ne apginti savo prezidentą. Bet ant pusmeno šita idėja jau keliauja iš anos Seimo. Taip, čia mano idėja yra. Aš tą projektą esu, bet tada buvo, jisai buvo sustabdytas. Taip, dabar jisai labai džiaugiuosi, kad jisai ištraukta. O kas ištraukė? Konservatoriai ištraukė. Ištraukė? Taip, ir čia yra visai normali būtų idėja. Labai normali. Normali būtų idėja, kurios mes su Artūru Palausku tada iki galo neįgyvendom nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto, dabar galbūt tenai bus, tačiau vat, išlenda Kuliešius ir sako, kad ne, čia gali būti pakengti tarnybų darbą yra. Bet tai parlamentinio kontrolė, tai kas valdo valstybę? Tai rodo na, tai mūsų prezidento komandos lygį. Tai aš manau, kad jeigu prezidentas galvoja apie vis dėlto sugražinti tą balansą, kuris yra pažįstas tarp stabdžių ir svarų, na, tarp atskirų valdžios šakų. Tai manau, kad jam reikėtų pagalvoti vėl apie ryštingas komandos rekonstrukcijas ir permainas. Na, bet aš pagalvoju, grinai, moteriškai tai pagalvoju, nu va, Kuliešius, ne? Mes jau apie tai išnekėjom, bet žiūrovai turi prisiminti visada. Ateina jis į Seimą, pertraukinėti į prezidento pusę konservatorių. Taip. Ir sutinka savo žmoną, kuri dirba priešingai pusėje. Taip. Interesų konfliktas. Interesų konfliktas, jisai į jį ir neina. Ir jisai galėtų, jis šiaip jau sąžiningai jo atveju būtų buvę atsistatydinti. Taip, bet sakau, grybauskaitės laikais per abi kadencijas. Tai visuomet, ypač nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto ir vyriausias vadovas, ir jo visi tai neišeidavo tiesiog. Ir aišku, teisės grupės, o ypač nacionalinio saugumo yra, kurie turi informacijos, turi priemonių, turi visą kitą, taip jokaujant galima pasakyti. Tai tikrai, trys balseliai, tai dabar iš tikrųjų taip ir atsitikė yra, kad Grybauskaitės laikais tai buvo, per abi kadencijas tai buvo du premjerai, tai yra Kubilius, po to Butkevičius ir Grybauskaitė premjerai, tai iš tikrųjų faktiškai. Taip pat, ne. Dabar Lietuva yra du prezidentai. Taip. Ir ne vieno premjerai, ne vienos premjerės. Ne vienos premjerės. Kitaip sakant, yra Nausėda ir Šimonytė, kurie konservatoriai jau porą kartų net taip pavadino prezidentę. Tai nebuvo lepsus lingvė, tai buvo siekimybė. Siekimybė, taip. Tai yra. Kągi, važiuojam, karas pasienyje, tai kas vyksta su iš tikrųjų Lenkija, ką patiria, kokį spaudimą, nuo Lietuvos kaip ir pasitraukė tas didysis smūgis, jau dabar Landsbergiui nelabai yra kaip pozuoti prie tos sienos,
Dabar visas smūgis į Lenkiją ir man vienas dalykas man labai įdomus tavo požiūris, kaip tavo požiūris, kaip viskas vystysis. Nes mes atsimenam, kai buvo muštynės dėl tos rezoliucijos, kada buvo nuspręsta neparemti Lenkijos jos konfrontacijų su Briuseliu. Taip. Ir perrašyta deklaracija, visa ta parama ir perrašyta dėl apie, sienos. Apie nieko parašyta. Apie nieko parašyta. Tai bet kaip visa tai vystysis, nes dabar tikrai sėdėn dviejų kėdžių ir labai piktyra. Nes aš dar pridursiu, aš paskaičiau vienos politologės konservatorės tokį pasakymą, kad dabar esą, kada Europos komisija tai baisiai nubautė Lenkiją ir kiekvieną dieną jinai turi ten milijoną mokėti, kol nepakeisti statymų dėl teisėjų tarybos ten ir teisėjų skirimo priežiūros, tai jie taip tokia pašaipa, kad nu, dabar Lenkija, jos sprendimas tai netidaryti elektroninio pašto. Tai jie prikaupė tokios probriuselinės neapykantos Lenkijai, jos nepriklausomumui. Tai kaip viskas tai vystys? Tai pradėkime nuo to, kad vis dėlto iš tikrųjų reikia vadinti daiktus savais vardais, kad tai nėra nelegalių imigrantų krizė, kad tai nėra pabėgėlių krizė, o tai yra agresijos. Agresija. Absoliučiai. Tai yra ir tada, tai yra karo tokia priliudinė. Ir tada mūsų priešai, ne tie vargšai žmonės, yra, o būtent Baltarusijos ir Rusijos diktatoriai, kurie tuos žmonės naudoja kaip gyvus skydus, kaip įkaitus. Taip. Ir tai iš tikrųjų yra, kaip teroristai naudoja įkaitus paima, taip ir jie paėmė šitos žmonės įkaitus, žodžiu, įkaitais, ir tik tai vienas dalykas, kad tai yra, na, atsiranda Lietuvoje labai daug na, tariamų žmogaus teisių gynėjų, kurie na, sunku suprasti, ar jie iš naudingi idiotai, ar jie Maskvos agentūrai yra. Kurie, nu, mes vakar su Volkom juos labai atskleidė. Kurie pasikinkę žmogaus teises, bando joti, nors čia be abejo problema yra didžiulė laukia, kaip vystysis. Nes iš tikrųjų užtenka pažiūrėti į kalendorių, orų prognozes ir tuoj prasidės šalčiai. Ir vat, kas tada bus? Vat, tai iš tikrųjų yra grėsia labai rimta humanitarinė krizė ir užtat čia dabar pasmerkė, aš nesu tikrai Angelos Merkel šalininkas ir simpatikas, tačiau vis dėlto iš tikrųjų kaip ir įkaitų krizės metu pirmiausia siekiama išlaisvinti įkaitus ir išlaisvinti darybomis, todėl ir Merkel už tai vat, pirmiausia skambino Putinui, o šiandien paskambino ir Lukašenkai. Taip sakant, viskas ir va, čia aišku, čia puolė, net labai juokingai sureagavo mūsų užsienio reikalų ministras, sako, man nepranešė Merkel, kad skambins Lukašenkai, tu sakai. Ne, tai jisai pasakė, kad jisai rekomenduos nebendrauti su jais. Taip. Tokia diplomatija. Jo rekomendacijos, taip sakant, labai kam nors rūpi, įdomas. Kas yra keista, nes pas mus čia buvo pavaizduoti jisai kaip lyderis visos Ir čia iš tikrųjų, na, mes susidurėm vėlgi su ta minkštakūniška Briuselio politika, kuri niekur neveda, mesgi žinom ir Ursulas von der Leyen, didžiosios globalistės ir Švabo draugės pozicija ir pagaliau Jozefo kaip jo Europos Sąjungos užsienio o, šefo. Ne, manęs, prašau, neklausti šitos pavardės. Žodžiu, jisai vėl ten mekena, kad viena vertus reikia humanitarinę pagalbą teikti, bet kita vertus reikėtų kalbėti su kilmės šalimis ir tranzito šalimis ir spręsti. Ir čia mane nustebino vėlgi nemalai nustebino Andriaus Kubiliaus straipsnis, vėl naujas opusas, kuris jau pavadiniu pareiškė, kad Putinas labai nervingas, apimtas desperacijos, kad jisai kažko tai, arba jisai nežino, ką kalba, arba jisai meluoja, arba jisai provokuoja galbūt. Nes iš tikrųjų niekad Putino tokia pozicija nebuvo tvirta kaip dabar. Nes dabar jisai sėdi ir žarsto
žarės svetimom Lukašenkos rankom ir laukia, ir jau sulaukia, kai vakarai puls ant kelių, pradės maldauti, kad būtų tarpininku, derybininku ir spręs šitą problemą. Bet to jisai turi ir Jungtinėms Amerikos valstybėms ką pasiūlyti, tramdant Kinijos tigrą ir taip toliau. Ir naujausios, ir dar Kubilius pareiškia, kad taip pat Rusija pagarsėjo, kad jos Gazpromas yra kaip nepatikimas Europai dujų tiekėjas, tai viskas atvirkščiai yra. Praėjusia, du vamžiai į Vokietiją eina. Ne, bet praėjusią savaitę įvyko vienas įvykis, kur irgi prasprūdo pro Lietuvos žiniasklaidą, nesuprantu kodėl. Kur buvo, toks epokinis pareiškimas būsimo Vokietijos kanclerio Olafo Šolco. Jis pareiškė, kad radikaliai keičiama Vokietijos energetikos politika, galutinai uždaromos atominės elektrinės, atsisakoma anglies ir statoma visa kaskada elektrinių, kurios bus kūrenamos dujomis, rusiškomis dujomis. Taip. Ir viskas tada, viskas tuo ir baigėsi, taip sakant, tai vadinasi Nord Stream 2. Ir čia ta žalioji banga gaunasi tokia labai gazprominė. Visiškai gazprominė, nes daugiau negi nėra iš kur dujų šaltinių. Ir tada visa paaiškėta Vokietijos ir visa vakarų Europos tokia dviveidiška politika. Na, kokios gali būti sankcijos, jeigu Rusija tampa pagrindiniu tavo energetikos resursų šaltiniu? Bet ar tai yra kam nors naujiena? Ar Europos sostinių politika Rusijos atžvilgių kam nors yra naujiena, pavyzdžiui, po kokios Jaltos sutarties, po dar kažko, kai buvo dalinama kartu? Lietuvos konservatoriams, Lietuvos politiniams elitui yra naujiena. Nes tu pasiskaitai, kaip tarėsi jie visą laiką, jinai visada tokia buvo. Taip, žinoma. Jinai turi greta Rusiją ir visą laiką su ta Rusija. Jeigu taip visai atvirai, tai čia Šolcas tęs, aišku, Merkel Šrioderio tradicija, jeigu taip visai jau. Jisai iš viskas. Tai Ribbentropo ir Molotovo. Nuo tada viskas yra dalybos. Taip, aš apie tai ir kalbu. Ir Lietuva buvo padalinta, taip sakant, nuo tada. Ir dėl to mes turime... Ir užtat Lenkija, yra mes, taip žodžiu, vėlgi, pažiūrėkim, praėjęs ketvirtadienis, kai tas buvo ryškus balsavimas, tai ką pranešinėjo apie įvykius Lenkijoje korumpuota Lietuvos žiniasklaida? Vėl buvo akcentuota, tam provincijoje buvo ten chuliganiški antisemitiniai įsišokimai, bjaurus be abejo. Ir prosokacijų dantis vos porą eilučių apie didžiausią apie 30 metų Varšuvoj mitingą palaikantį vyriausybės politiką ir ginant rytinės Lenkijos ir Europos Sąjungos sienas. Virš 150 tūkstančių žmonių susirinko. Paremti vyriausybės, taip. Ir pas mus, taip sakant, yra apie provincijos, ten sakote, antisemitinius chuliganus, ten už kartą buvo įdėta, o ten, taip sakant, faktiškai nieko. Tai Lenkai, vadinasi, jų tikrai teisinga pozicija, jie pirmiausia ginasi patys. Ir aš tau, ta proga, tam, aišku, tie reitingučiai yra menki, nes čia padarė kontorą, kurie čia Delfis atspausdino jau kaip savo tos... Bando konkuruoti su Vilmorusu, bet jie ten telefonais daro ir tai yra daugiau miestietiškai ir labai dažniausiai labai palanki konservatoriams būna rezultatai. Ir ko laukia konservatoriai? Va šitų reitingų labai laukia, tikėdamasi, kad jų pozicija pasienyje, tas sprendimas neuždarbiauti šiuo, kol kas neuždarbiauti iš tų visų nelegalų, o juos apgrėžinėti, būti griežtais. Čia buvo Kasčiūnas, žiūri, jie tai žino, kas vyksta Lenkijoje ir kaip Lenkijos valdžia dabar remia žmonės dėl tos jų pozicijos ir gynybos sienų. Man Kasčiūną citavo Seimo nariai, sakė, pasižiūrėkit, mūsų reitingai irgi taip pat auks. Reikia būti griežtiems prie sienos. Čia yra tas sprendimas, yra kitas, negu jie buvo suplanavę ir išsidavę, kad jie buvo suplanavę čia įsileisti 40 tūkstančių su visais pinigais.
Europos komisijos. Bet jie pakeitė šitą, mėgindami, galvodami, kad tai, ką jie daro dabar su galimybių pasu, su vaikų skriaudimu, su planuotu, ir čia bus, nu, čia baisu. Mano namuose yra paauglė, kuri, ir aš žinau, kaip jie sunkiai, kaip jie sunkiai priima tą visą situaciją, kada jau ir taip yra, vienas gali kažką, tai vienas skiepytas, taip, kitas neskiepytas, ta, ir ta išsiaiškina, ir iš karto iš namų ateina ta piktumai, ir iš karto tas padalyjimas, ir toksai... Tačiau suaugusiems sunku tą visą segregaciją išlaikyti ir visą izoliaciją, o ką kalbėti vaikus. Ir supranti, bet jie galvojo naiviai, ne. Mūsų konservatoriai, kad jie išloš, kad jiems duos bonusų. Nesutikčiau, kad naiviai. Iš tikrųjų, čia labai buvo geras planas. Taip. Bet vis tik renta. Bet visiškai nesuveikė. Nes iš tikrųjų, čia turėjo būti iš tikrųjų dovana, ta, žodžiu, polimas, ir čia mes, kadangi spaudimas išrės, tai mes viduje čia susivienysim. Čia visi tautininkai sakys, oi, kokie gerėje. Taip, visa kita, ir tas neįvyko. Tas neįvyko. Vat yra ir neįvyks jau. Vat, nes ir būtent, kad kadangi irgi tokia dviguba žaidimas, taip sakant. Ir žmonės nėra kvaili. Ir su Briuseliu reikia būti gerais, taip sakant, yra ir, bet kartu laikyti ir sienas, žodžiu, neleisti priešingai nei Lenkai. Kai jie parodė, kad jie yra tikrai vieningi ir jie už savo sienas saugo, savo tėvynę, ir jie nesitrauks. Jie turi nacionalinius interesus, mes... Ir jie nesitrauks. Mes nacionalinių interesų... Nebeturim. Mes nebeturim. Mes juos turim, bet mes neturim valdžios, kuri gintų nacionalinius interesus. Bet pagirim jį valdžią vis dėlto. Kokiu klausimu? Ar galima vis dėlto? Galima, prašau. Tik jau praėjusį ketvirtadienį vis dėlto buvo vienas toks mažytis... Saulės spindulėlis. Taip. Tu sakant, kai... Netikėtumas. Kai iš tikrųjų, kai žlugo narkotikų dekriminalizavimo pataisa šita visa, tai iš tikrųjų čia galėčiau pagirti, na, kad pirmiausia ir konservatorius galima pagirti, aišku, labai mažai kaip jų. Kaip jūs mušė. Man pasakos įmonai, kaip jūs ten mušė. Tai Audronis Ažubulis prieš balsavo Laurynas Kasčiūnas ir Paulius Saudargas susilaikė ir net 5 konservatoriai paspruko iš balsavimo. Taip. Ir malonės staigmena buvogi liberalų sąjūdis, kurie irgi 5 dingo iš salės. Vat. Ir to užteko, kad tas pataisa žlugo. Ir čia buvo tokių visokių nuomonių, irgi tie mūsų namudiniai politologai bandė ten samprotyti, kad čia turės politinių pasiekmių, kad čia gali būti Laisvės partija trenkti durimis, tai yra tuščios kalbos. Nes jie supranta, jeigu pasitrauktų iš koalicijos, tai yra jų kelias į niekur, į nežinę. Ir kartu būtų labai komiška, jeigu, pavyzdžiui, iš tikrųjų metė koaliciją dėl narkotikų. Kaip tai skambėtų. Dėl dozės. Tai tikrai čia dramos politinės nesuvaidintum, nebent komediją. Ir jie labai greitai nurijo tą tokį dalyką. Ir aš žiūrėjau, kaip ta pati Morgana, Danielė Morgana atsistojo su dar kitų frakcijos ten žmogumi ir sakė, nu, paskaičiavo, nu, čia daug tų agroliberalų, nu, pranskietis ir kompanija, per daug. Sakė stebėtinai daug tų agroliberalų ir pasakė, ir mums trukdo iš tikrųjų tie krikdemai. Taip atvirai. Susakė taip naiviai, atvirai supasakojo. Ne, taip. Mes netrukus paleisim mūsų žiūrovų žiūrėti Žalgirio, bet prieš tai Tuminas. Vis dėl to, mes pamatom visiškai lygos palaužtą žmogų, kuris tuoj gulsius po peiliu, kurį pasiima Pozneris. Vat tokio valkatos žurnalistinio valkatos kaip Pozneris, dar reikia paieškoti. Nes kiti ten visi ten tie jau proputininiai, tai jie bent neslepia. O šitas vaidina, kad jisai yra opozicija, o iš tikrųjų yra pats didžiausias Putino kozeris. Nuo perestroikos laikų. Taip. Ir čia yra... Visi vrėmė, kai buvo laikus centrinės televizijos. Tai yra labai patyręs žvalgybininkas, čekistas ir vienas iš buvusios centrinės televizijos propagandistų. Dabar neveltui
nevertai dabar jisai yra vienas iš pirmo kanalo pagrindinio Kremliaus propagandos ruporo žvaigždžių. Ir man labai gaila Rimo, kad šalia nebuvo jo žmogaus, kuris jam būtų pataręs neiti Taip. Į šitą laidą, nes faktiškai Poznanio negalima apgauti, įveikti ir žodžiu, ir jam atsilaikyti, nes tai iš tikrųjų tai yra patyręs KGB veteranas. Taip. Ir, sakai, apsimetė, kad jisai opozicionierium, tai jisai šioje laidoje apsimetė, kad jisai yra ir teatralas. Taip, klausėsi ten jo. Pasiskaitęs iš brošiūrų apie teatrą ir Šekspyrą, ir tam bandė taip toliau, o viskasgi buvo dėl... Labai nevykęs interviu šiaip dėl trijų klausimų. Taip. Pirmas klausimas apie Kelmės žydų žudynės, antras klausimas apie Ribbentropo Molotovo paktą, ir trečias apie okupaciją. Tai visas anturažas teatralinis buvo tik dėl šito. Bet čia man skaudžiau buvo Lietuvos situacija ir Lietuvos reakcija. Nes viską pasako vienas faktas. Šitas interviu buvo parodytas tą pačią lapkričio 8 dieną, pirmadienį, kai įvyko Maskvos akademiniame Evgenijaus Oktangio teatre Levo Tolstojaus Karo taikos premjera, kur buvo sutikta furoras. Žymiausi Maskvos, mano net pažįstami kritikai, na, rašė vien superlatyvus. Visa kita. Ir Lietuva nepasiekė šitas triumfas, o pasiekė šitas šlykštus interviu. Vėlgi, kultūra ir menas pralaimėjo ideologiją ir politikai. Ir labai gaila, kad jisai pralaimė ten. Ir abiejos aikštelė. Ne, bet svarbiausia, kodėl taip sakant, tai vis tiek būtų galima, na, jeigu būtų normali žurnalistika, būtų pasitvėrę, tai būtų iš karto pradėję, kas yra Poznanis. Ir matogi, kad yra, sėdi tik tai žmogaus šešėlis jau likęs. Taip. Yra visiškai... Lygos palaužtas žmogus. Jau suniokotas tas žmogus. Taip. Yra visiškai, žodžiu, sergantis. Tai viena apie tai galima kalbėti ir man priminė žiūrinti šitą interviu Rimo Tumino dar sovietiniais laikais papasakotas epizodas apie Mariną Cvetajevą, kai jinai ištremta iš Maskvos Stalino ir jos paklausė, kodėl jūs taip gerai atrodote, juk tokiam skurde, pusalkane, tremtyje, o jinai sakė, Myloje, eto jis paslėdnik sil, brangio, myloje, čia yra iš paskutinių jėgų. Taip ir Tuminas buvo iš paskutinių jėgų. Jis bandė šipsotis, bandė jokauti, bandė kalbėti visiškai, na, matėm, kad tai yra tik žmogaus šešėlis likęs. Bet tai visiškai suprantama, kad ten senas šekistas neturi jokio... Jam jokio sentimentų. Ir jisai manipuliuoja faktiškai jau, nu... sunkiai arba sergančių žmogumi, bet tokie patys Poznanio pasekėjai buvo Lietuvoje, kurie iš karto pasigavę šitą visą matydami, kaip žmogumi manipuliuoja, jie iš karto ėmėsi darbo ir tada, kuris paleis į didesnį akmenį. Ir galimo čekisto Tapino sūnus kitas Tapinas. Taip, iš karto pasmerkė. Iš karto pasmerkė. Ir išlupa iš viso konteksto tuos tris atsakymus nelimtus be abejo, taip toliau, ir, žodžiu, ir įmasi darbo. Ir tai, ir man, na, iš tikrųjų, jisai ten, kai įpykantas buvo. Rimui nereikėjo teisintis prieš tos švonderius ir man kurtus. Nu, dukra čia yra, jasujas. Vietinius, na, prieš ką, jisai viską yra pasakęs savo kūrybą. Visą savo kūrybą jis yra pasakęs, ką jis norėjo pasakyti. Ir iš tikrųjų jisai, pavyzdžiui, vienas iš jo na, tikrai nuostabių spektaklių, tai yra pagal Grigorijaus Kanovičiaus dvi knygas Nusišypsok mums viešpatė, kur pastatė ir Vilniaus mažajam teatre, ir Vaktangovo teatre ir apkeliavo visą pasaulį. Ir net Vilniškis be spektaklis geresnis, nes ten su nepamirštumu Vytauto Šapranausko, Vytauto Grigolio, taip pat Sigito Račkio vaidvinimis. Ir nu, jis pastatė paminklą tiek Kelmės nužudytiems žydams, tiek visiems Lietuvos provincijos žydams nužudytiems holokausto metu. Ir aš tikiu, kad Rimui vis dėlto nusišypsos viešpats.
Duok Dieve, nes man tai ta istorija iš tikrųjų priminė, aš kaip žurnaliugą, žinai, žiūriu, aš prisiminiau iš karto Patacką, kaip jie ėdė paskutiniam dienomis Patacką, sergantį žmogų, tyčiojas. Ir tyčiojasi dėl to, kad jisai kitaip galvojo apie Klonio gatvės visą tą tragediją. Irgi tokia pačia klaida padarėsi kažką, tai irgi būdamas po vaistų ir po procedūrų atsidūrė, paėmė kažkokią dėžutę. Kažką tai paėmė, kažkur tai praėjo. Ir praėjo ir tada jį, taip sakant, ir taip dorojo, taip šlykščiai dorojo ir žmogus po to su tuo ir numirė. O tas yra baisu. Taip, taip, o tai vis dėlto yra... Ir taip mes dar vieną savo teatro genijų, negailėkim tų pasakymų. Taip, bet žiūrėk, kas liko. Naikinam. Taigi, va, šitie visi švonderiai, ką jie padarė su Lietuva. Taigi, pavertė per 30 metų pavertė visišką kultūrinę dvasinę dykumą. Juk mes turėjom Miltinį, Gaidį, Povėlą, Henriką Vancevičių, Aureliją Ragauskaitę, po to jis dalė tam Tamulevičiūtę, po to atėjo šitą genelį Jono Vaitkaus, Eimanto Nekrošiaus, Rimo Tumino, Gyčio Padegimo, Sauliaus Varno karta. Kas dabar likę yra iš mūsų visų? Viskas sumovę esam. Yra tiesiog dvasinė dykuma. Ir ta dvasinė dykuma vainikuosis cirkos paminklo patiliukais, lygiai kaip su Škirpos lenta, su tai lygiai, daro bet, dabar nuiminėję cvirką. Tai dar vienas kultūros pralaimėjimas ideologijai ir politikai. Dar vienas. Nes taip. Jeigu taip prisiminsime, tai žodžiu, Vaižgantą savo, na, mūsų tą epą, tautos atgimimo pragiduliai, jo antraštė yra vaizdai kovos dėl kultūros. Nes jie tada suprato, kad pirmiausia, jeigu laimi kovą už kultūrą, tada laimi kova ir už valstybingumą. Mhm. Valstybingumą. Ir laimėjom kovą už kultūrą, pirmiausia, tada laimėjom už Lietuvos valstybę. Dabar mes kultūros kovą pralošėm visose frontuose. Ir čia, vat, ką paminėjai, tai pirmiausia, iš tikrųjų, na, vat šią savaitę jau pradeda ardyti Petro Cvirkos paminklas. Ir vėl, ir kokie, kas tai nusprendė, kokie argumentai. Vėlgi, na, net socialistinio realizmo laikais vis tiek būdavo ideologija be abejo, bet be miniškumo, be estetinių kriterijų jinai negalioja. Dabar likusi vien ideologija. Taip. Ir, pavyzdžiui, kas kalbėjo, pavyzdžiui, apie Petro Cvirkos literatūros talentą? Juk tai vis tiek yra vienas didžiausių... Nu, tai čia nedaug dievę, kur nors paminėsi. Vienas didžiausių mūsų... Impresionistas jisai. Jisai mokėjo... Vienas iš tų retų, kurie mokėjo piešti žodžiais. Taip, taip. Tapyti. Taip, taip. Ir jisai jokio būdo nepaguldysi ten į tą socialistinio realizmo kanonų lovį. Niekai. Nes tai vien todėl, kad jis jau savo geriausius kūrinius sukūrė iki okupacijos. Ir be abejo, niekas jau neteisina dėl kolaboravimo, kad jisai buvo ten žodžiu ramstis, tačiau netgi ir šiuo atveju, nes, pavyzdžiui, na, negali norėti, kad mūsų kultūros ministras išmanytų literatūrą. Nu, negali. Nu, negali. Taip sakant. Negali. Aišku, negali norėti, kad jisai suprastų, kad tikras kūrėjo talentas dažnai būna daug didesnis už šio pažiūros. Taip. Ideologija. Čia, taip sakant, yra pilna pavyzdžių pasaulyje. Nu, negali irgi, nors ir kultūros ministras. Tačiau bent gali tikėtis, kad vis dėlto net tie politiniai kaltinimai turėtų būti nu, bent kiek raštingi ir pagrįsti. Tai, pavyzdžiui, kuo buvo kaltinas Petras Cvirka? Kad jis neva įskundė Kazį Jakubėną. Tai ką jie nesupranta Petros Cvirkos asmenybės masto, iš pirma tai, kad čia melas, aišku, o ir pavadina tokiu einiu stukačėliu, agentėliu, informatoriumi. Žinai, aš tau pasakysiu, Kubiliaus, Jonas Kubilius, tikrai geresnis, talentingesnis gal už kitus literatūrologus. Vytautas Kubilius. Vytautas Kubilius. Jisai skundė savo kolegą. Taip. Taip. Jisai įskundė. Kodėl mes nesmerkiam Kubiliaus ir neišiminėjam Vytauto Kubiliaus raštų iš bibliotekų? Arba kitas, tu man kitą dalyką paaiškinti. Vat pavyzdžiui, mes žinom apie praeitį Grybauskaitės, Landsbergio tarybinę, labai globojamų žmonių praeitį. Jiems tai, va tas neveikia. Ta takoskyra sprendimo, kad jie neveikia.
jie, va, matote, gali šitaip daryti. O kiti, jisai Cvirka po mirties negali apsiginti. Jisai negali nieko pasakyti. Ir tik tai viena nuomonė išleidžiama yra analfabetų tauta taip. Čia šitoj vietoj, galima sakyti. Taip, taip, negina, todėl, kad neskaitė, nežino ir neskaitė piktybiškai, nes, o kam skaitė? Čiagi galima. Taigi čia paleisk dabar mankurtus. Tai jie tau viską nuneš. Bet aš net ten tarimų kritikų skaičiau, kad vat, Cvirka, pavyzdžiui, vežė trėmė žmonės. Net tokie dalykai. Tai rašytų sąjungos pirmininkas yra neišmanėliai, kad rašytų sąjungos pirmininkas tremtų žmonės. Aišku, jo nuodėmė yra, kas jų negynė, bet tai būtų iki pirmo karto. Po antro karto jis jau važiuotų, būtų važiavęs kartu. Būtų važiavęs. Kartu. Bet čia, nu, Struoga važiavo. Taip sakė, bet čia tiek to. Tai vis dėlto ir Cvirka iš tikrųjų buvo laisvas žmogus. Nu, sakau, nieks neteisino jo šitas... Pažiūrų. Jo pažiūrų, bet jis buvo laisvas. Ir man, pavyzdžiui, to niekur nėra prašyta, man, pavyzdžiui, Šviesos atminties Lietuvių teatro kritikos ir istorijos patriarkas Antanas Vengris pasakojo tokį savo epizodą su Petru Cvirku. Dirbo Vagos valstybinėje leidykloje Antanas Vengris ir Cvirka pasišaukė ir sako, nuima nuo, tuo metu krosnys buvo ar šitos kurenamos, nebuvo centrinio šitų. Nu, tokį ranką šitą istoriją. Žiūrėk, sako, čia, vat, sako, grafomanas, generolas parašė, žodžiu, kažką parašė, sako, aš, sako, neturi sveikatos, ką skaityti šito makulatūros. Gal tu ką nors Antanai padarysi? Čia buvo Antano Guzevičiaus. Gudaičio Guzevičiaus. Kalvio Ignoto teisybė. O, jis. Taip sakė, tai sakė, na, vienas Antanas šios atminties, sakė, braukė po 10 puslapių, taip toliau. Taip. Bet po to jį, jam padėjo, kai jį ištrėmė į tremtį, po to žmona vis dėlto nuėjo su to romanu pas Guzevičių ir tas jį ištraukė. Va, tai va. Įsileidžiam žiūrovą, taip. Kuris ištikimai nori su mumis šnekėti. Labas vakaras. Prisiskambinote OPTV, prašom pritildyti eterį ir kalbėti su mumis. Labas vakaras. Sveiki, sveiki. Ričardas iš Kauno, jūs atleiskit man. Taip. Aš neiškenčiau dėl Cvirkos dabar. Taip. Aš neturiu savo tvirtos nuomonės, kaip sakoma, kadangi aš negyvenau tuo metu, tuo laiku pokarį. Jo pokarį negyvenau ir man labai nepatogu būtų, bet suprantate, nu paimam norvegų pavyzdį. Jų žinote, žinomiausias rašytojas, kuris buvo Nobelio premijos laureatas ir už kolaboravimą su Hitleriu, tai netgi dabar turbūt jo pavardės negalima tiesiog ištarti Norvegijoje. Ne, galima, tai čia, knygos, galima. Viskas tvarkojasi, ne, knygos leidžiamas. Man labai ten uždrausta net jo pavardę minėti. Nu, nėra uždrausta. Tai tikrai nestovi Hansenui, turbūt kaip jo pavardė. Ne, nėra, paminklų nėra. Knutas Hamsunas, jisai jo, bet knygos tikrai išleistos ir knygos yra iš bibliotekų neišimtos. Aš suprantu, dėl to kolaboravimo, matote, kas yra, jie jau prieš karą, Cvirka, Nėris lankėsi, jūs žinote, kai Lietuvos Aido redaktorius gavo baudą, į žodžius Smetonos, kada šitą šaržą sušaržavo, kad žodžiu laižo Stalino čia batus. Tai, kai sakoma, buvo, jie jau seniai tokie kairieji buvo. Gal jie nesuprato, man atrodo, jie nesuprato. Paskui parodė tikrą, jo tikrą veidą parodė žodžius. Nu, Tarybų sąjunga šitą žodžių režimas. Aš dar vieną dalyką norėjau jūsų paklausti. Ir man atrodo, kad šita Morgana, žinote, Morgana, šita mergaičiukė, ar ji parodė savo tikrą pavardę kada? Man atrodo, gal į teista buvo, kodėl į tą pavardę pasikeitė? Ne, yra, jau dabar išpaiškėjo. Jos, aš kadangi horoskopais nelabai domiuosi, tai jos jinai mergautinė pavardė sutampa su mamos pavardė, tai jau išsiaiškinta yra, kas yra ta mama. Išsiaiškite, gal taip. Į ką nors, sakau, iškrėtus buvo. Ne, tai jinai pasipasakojo, kad jinai bėgdavo nuo policijos, kai būdavo privartojusi, kad jinai turėjo tokių dalykų, tai tikėtina, kad taip. Taip, dabar komanduoja policijai. Aišku. Ačiū jums už skambutį. Laikai taip.
Ačiū, ačiū labai už jūsų nuomonę. Aišku, tai va sakau, mano žodžiu, dėl to, o dėl Tumino, žinote, ką aš būčiau pasakęs? Žodžiu, Tumino vietoj, žinote, ką aš būčiau pasakęs? Nu, aš mačiau, aš pats, kada mokiausi, ateidau Mėžėnas, iš aukščiausio teismo ateidau valadininkas Mėžėnas, kuris nuteisė žydšaudžius teisė, tai teisė lietuviai. Teisė lietuviai ir žodžiu šaudė. O nei vieno NKVD-isto žydų tautės, tautybės nenuteisė. Tai Pozneriui pasakyčiau, mes visus Lietuvos teisėjai, visus lietuviai teisėjai sušaudėm visus žydšaudžius, o nei vieno NKVD-isto žydų tautybės nenuteisėm, namus atidavėm, jam turtą atidavėm. O tai pasakęs būčiau Pozneriui. Nu, žinot, va, čia yra skirtumas tarp jūsų ir Tumino. Jūsų niekada nepasikvies pas Poznerį. Ačiū jums už jūsų nuomonę. Tai tęsiant dar, kad apie kultūros pralaimėjimą politikai, tai žodžiu, ir cirkos, tai iš tikrųjų irgi praėjusios savaitės įvykis, kai dabar greunamas paminklas, kai dvi jaunos menininkės nutarė taip labai originaliai atsisveikinti su paminklu ir apaugino jį samanomis su savivaldybės leidimu. Ir puikiu, tai performanso puikų pavadinimą sugalvojo, neužmirškite neprisiminti. Neužmirškite, neprisiminti. Super, super. Žiūrėk, mes iš Švedijos turim skambu. Čia taip. Labai, labai geras. Neužmirškite, neprisiminti. Čia labai gilu. Labas vakaras, jūs prisiskambinote į Optave. Ai, sveiki, sveiki, sveiki. O, Jėzus Marija. Labas, kaip. Nu, taip. Taip, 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 ačiū labai, kad skambinate, mes sunerimtumėm, jeigu nepaskambintumėm. Rūtelė, norėčiau pasakyti, kad šitas ponas Ričardas biskite, nu, ne taip šneka. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai labai puikiai pažinojau žmogų, tai yra gerbiamo kompozitorės Naujario sūnų, kuris labai gerai pažinojo Petrą Cvirką. Ir jis net pasakydo, aš tą vaikelį gerai pažinojau, kadangi tadas Naujalis 11 kartų dar vyresnis už Cvirką. Įsivaizduojat? Ir jis man sakydavo, aš nežinau, kaip taip, sako, buvo biškį pasinešęs pyko, kai ant smetonos, tai dėl to, bet kad jisai 47 metais mėlė atsiek prasigėlęs ant Laisvės alėjai, ant soboro laiptų, tai yra nesąmonė. Taip, jis sako, mėgdavo į restoraną užėti kavinės, bet jis niekad nebuvo pijokas ar alkoholikas. Įsivaizduojat? Supratau. Gerai, bet čia tokios detalės mes dabar apie... Ačiū Jums už skambutį, džiaugiamės, kad Jūs sveikas ir gyvas. Pabaigai. Tai iš tikrųjų... Neužmirškite neprisiminti, tai yra pirmiausia... Neužmirškite neprisiminti. Pirmiausia, taikli vis ironija tiems, kurie verčia Petro Cvirkos paminklą ir kurie pradėjo karą su paminklais visame Vilniuje, kurie bijosi savo praeities, kurie nori perrašyti, pagražinti, padailinti istoriją. Ir, taip sakant, visą. Ir kuo viskas baigėsi? Baigėsi viskas tuo, kad savivaldybės funkcionieriai įrodė, kad jie tikrai nepamiršo neprisiminti. Jie uždraudė iš karto, nes kadangi išgazino jos tos samanos, jie įsigando samanų. Nes iš tikrųjų čia būtų, na, samanos, tai parodo mūsų tą visą beprasmišką aistras dėl paminklų, viską suminkština, sugeria pagaliau, sugeria kaip samanuose viskas. O čia viskas įvyko atvirkščiai. Tai aš taip siūlo jaunoms menininkėms apauginti samanomis mūsų kultūros ministeriją ir Vilniaus savivaldybę. Taip, nes aš tai dabar žinai, kaip mes šnekame apie Tuminą, apie Cvirką, apie ir dabar Salomėją Nėrį, čia dar prisiminė ponas Ričardas, irgi reikėtų
A kam tu eilėrašių mokytis? A kam tą dušę, žinai, taip, taip kutenti tam tam važiavo visam. Važiavo į Maskvą. Jo, kaip Jėzus Marija. Ir nieko neparašė. Ir Lenino šlovina. Jo, jo, jo. O kad, ir Stalino taip pat. Ir Stalino šlovina, jo. Ir daugiau nieko nepat. Vienintelis dalykus, ką jie žino, tai va šita visa ša ir neskaitė nieko, kas yra absoliučiai genialu. Absoliučiai. Taip, jeigu mes turėjom lietuviškai rašančių žmonių, kurie... Išaugintų paliko... nepriklausomas Lietuvos. Taip, ir kurie parašė, tai čia ir yra. Ir tu netimsi nei Širvio, tu netimsi nei Cvirkos, kuris... Vat, pasimi. Jo ten yra tokia scena, kai jisai aprašo gaisrą. Visiškai tam tarybinis ten apie kolkozus, visą šitą. Bet ta gaisro scena, va tu pasimi, perskaitai. Ir pavydi talento, kaip yra, kaip yra šokinėję liepsnos gyvos ten. Nu, vienu žodžiu, aš nepakartosiu. Ir tu, mano vaikystės, Cvirka, tai yra į dangų kylantis, kylančios saulės pirštai. Jisai ten, nu, aš jau dabar necituoju. Tai va šitie visi dalykai. Tai mūsų tie, kurie priėmė sprendimus, jie galbūt skaitė cukrinius avinėlius geriausio atveju, daugiau nieko neskaitė. Bet cukriniai avinėliai yra puikiai parašyti dalykai. Tai tie pirštai, saulė kylantis, tai saulės pirštai einantis į žemę, tai yra jo metafora. Ir brolybė sėklą be abejo. Be abejo, jie visą šitą perskaitė. Na kągi, gerbėmėjai, šiandien mes anksčiau baigėme laidą, nes matome, kad jūs nekantraujate tie, kurie ištikimai šiandien buvote su mumis, nekantraujate įsijungti galbūt ir pasižiūrėti, na ką nors pozityvaus gyvenime, nu gal išlošo. Jo, nors kartą. Tai mes jau labai ačiū, kad jūs žiūrėjote, kad buvote su mumis, kad nepamirštate pagalvoti apie tai, ar netapti mūsų patronais. Mes kreipsimės į patronus ir patronai jau pradės nuo pat šios savaitės gauti dovanų. Tai yra laidas, kurios mes įrašome ir kurios tik vėliau atsiranda mūsų eteryje tiems, kurie yra mūsų prenumeratoriai, kurie mūsų žiūrovai. Mes labai jūs vertinam, bet tie, kurie yra mūsų patronai, tas laidas pamatys be reklamos ir šiek tiek anksčiau. Taigi, mes jau pradedame atiduoti duoklę tiems, kurių dėka jūs žiūrėjote ir šitą laidą. Tai yra, na, viskas kainuoja šiokį tokį pinigėlį. Ir žmonės irgi, mes irgi valgom. Taip, tai ir vaikus turim ir stengiamės juos užauginti durais piliečiais. Tai ačiū jums visiems ir iki kito susitikimo ir žinokite, kad OPTV tiesiogiai transliuoja kiekvieną dieną 19 valandą arba rodo naują premjerą. Ate.